Čia kiaušinienės dėmė, čia pigaus viskio arba burbono. O taip, čia yra imperatorių, tokia imperatoriaus patalpa. Jinai ne kaip Bredas Pitas. Bredas Pitas gražiai sensta, o audinės nelabai gražiai sensta kažkaip. Sveiki vienų pliusų fanai, su jumis trečia vieni pliusai laidos serija. Sveikiname su Karoliu. Sveiki. Ir šiandien vėlgi apžvelgsime pačius įdomiausius skelbimus ir žinoma, pirmoji vietoj pradėsime turbūt nuo tų, kurie mums atsiuntė kažką. Taip, tikrai taip. Ką tu pastebėjai iš įdomaus iš to, ką mums atsiuntė? Štai mums atsiuntė žmogus savo Honda Prelude, tikrai sena. Senasis modelis. Šiaip tai, žinok, aš pasakysiu, aš kadangi senas mašinas mėgstu, man jos yra gražios. Taip. Aš irgi žiūrėjau, galvoju, ar man graži, ar negraži. Tikrai graži, nes priekis labai Supra primena, tai man viena gražiausių formų yra. Benzas dujos, labai patogu važiuoti ir praktiškai, ir elegantiškai. Ir turėtų suklusti visi Subaru Legacy ir BMW E60 turėtojai, kurie nori dabar parduoti automobilius, nes žmogus pirmenybę teikia keitimui. Būtent į Subaru Legacy ir BMW 60. Jo, dar primokė, sakė, ir gaunat va tokį. Tai jeigu norit staigiai pakeisti gyvenimo būdą ir tapti hondistu, geresnio laiko nėra. Čia yra jūsų vienas iš nedaugelio šansų. Tarp kitko, šituose modeliuose, man atrodo, debiutavo Hondos 4 vairuojamų ratų sistema. Ta prasme, galiniai ratai taip pat vairavo. Nežinau, ar šitas konkrečiai modelis tą dalyką turi, bet čia toks fun faktas. Kitas automobilis, kurį mums atsiuntė skaitytojas, yra Škoda Yeti. Kokia tavo šiaip nuomonė, Karolė, apie Škoda Yeti? Man tai Škoda Yeti visada atrodė nuobodus automobilis, kol Top Gear'e nepamačiau, kaip per ugnį pravažiavo. Ir aplenkė Ferrari. Ir aplenkė Ferrari, tai mane labai lengva mano nuomonė palenkti, bet kai dar paskaičiau aprašymą už tos Škoda Yeti, tai galvoju patraukti nuo manęs piniginę, nes to nusipirksiu. Žinok, aš žiūrėjau šitą skelbimą ir pagalvojau, kad čia yra vienas iš tų tokių atvejų, kada mašiną reikia paimti ir tiesiog pirkti. Negalvoti ant per daug, nesimėtit, pasikliaukit kartais, va ta, tuo tokiu, ta emocija ir pirkit. Nes, ta prasme, gaunate 1,8 litro turbo variklis benzininis, 100 PM arklių, jinai taip visai kaip koks, spėjų, ketvirtos kartos Golf GTI turėtų važiuoti. Kažkas tokio, jo. Visi varantys ratai. DSG dėžė, tai DSG jau dėžė. Pum, labai gražiai taip, viską taip, mėtis. Taip, aš vat dar per nuotraukas jau ir pasižiūrėjau, tarp kitko, labai saldžiai, labai gražiai pateiktos nuotraukos. Nu tikrai, tvarkingai žmogus vat paėmė, skyrė tą valandą, per kurią reikia viskuo pasirūpinti ir sufotkino tikrai gražiai, tvarkingai viskas matosi. Nu, tikrai pagarba. Ir įdomiausias dalykas yra tas, kad visą laiką buvo prižiūrėta Škoda salone ir buvo kažkada pakeistos visos durys, sparnai, ten kažkokia geros valios garantija. Tai dar to labiau visi, tos labiausiai, kur nusidaužo dalis, tai durys, sparnai, viską pakeista. Taip. Aš manau, kad pakeitė tikriausiai dėl korozijos ar kažko panašaus, bet, nu, ta prasme, jūs turit pasirinkimą, arba jūs perkat tokią mašiną ir ten einat su dažų matuokliu, žiūrit, kokie yra dažų storiai, kiek ten yra špakliaus ir taip toliau, arba, nu, tiesiog perkate gatavą daiktą. Tai įdomu tai, kad visais keturiais varoma, bet, sakė, žvirkelio nemačius ir visada Vilnius Kaunas važinėjo, tai yra, va, privažinėjo 208 tūkstančių. Tai jeigu skambinsit tik po 19 valandos ir tik su rimtais ketinimais, labai aiškiai yra skelbimo parašyta. Taip. Ir dar vienas toks, na, kitoks galbūt truputį automobilis. Čia, galima sakyti, pradėjom nuo kažkokio sportiško low budgeto, tada perėjom prie tokio šeimininio racionalaus pasirinkimo. Taip. Ir dabar turim dar vieną tokį, turbūt nuotykių ieškotojams, medžiotojams arba žvejams mašiną. Arba investuotojams. Arba investuotojams. Čia toksai, aišku, ne V8, bet jeigu geram garažį uždaryti, išlaižyti, dar šiek tiek palaukti, manau, turėtų kilstelti. Gali būti. Tai yra, aš manau, kad šitos, būtent šitie Land Cruiseriai turėtų būti labai patikimi, turėtų labai gerai tvarkyti su miško keliais ir tokiai, žinai, kur ten lendi, braižai kėbulą, per šaknis važiuoji, didelių ratų reikia. Nu, žodžiu, tokia vat, visai, atrodo, visiems gyvenimo atvejams gamtoj
tinkanti mašina. Jo, ir ypač jeigu turit sodybėlę ir ten mėgstat būti ir kelininkai iš vis net nežino, kad jūs ten gyvenat, tai žiemą, manau, būtų gerai, vasarą būtų gerai. Mano tai yra svajonė atsidaryti langus visus ir su tokiu per mišką šiaušt. Ir kas man labai patiko, kad nenudrožtas jisai vidui, nes tie dažniausiai kruizeryje būna taip gerai pagyventi. Suvartoti, pavadinkime tą žodį. Automobilis būna kartais tiesiog suvartotas. O šitas nuvažiavęs beveik 300 tūkstančių, bet jisai toks, nesakyčiau, kad suvartotas ir dar jam biški vieną vakarą meilės ir būtų ledinis. Aišku, yra vienas niuansas. CO2 emisija yra 294 gramai kilometrui. Kiek čia gaunasi registracijos mokestis? Čia gaunasi tada prieš tą aukščiausią zoną, man atrodo, nes yra iki 300 gramų 100 kilometrų ir nuo 300 ir daugiau. Tai čia gautųsi apie 500 eurų. Jo, tai skelbime jisai kainuoja 5300, tai įsivaizduokit, kad dar... Aš manau, kad pirkėjai šiaip turėtų turėti šiek tiek derybinio pranašumo galbūt dėl to registracijos mokesčio. Nu, bet čia jau aišku, kiekvieno yra susitarimas individualus. Nespėjo parduot iki Liepos pirmos. Tarp kitko, automobilis yra parvarytas iš Islandijos. O. Tai čia toks irgi, na, ta prasme, gali dar rasti vulkano pelenų kur nors pakilimėlių, nu, tokie irgi įdomesni. Gal tikrai mažesnė. Įdomesni dalykai. Gerai, tada aš susivedžiau automobilius su pačiais galingiausiais, negalingiausiais, o pačiais didžiausiais varikliais. Va. Va, čia jau yra mano tipo paieškas. Jo, 6,8 Bentley Arnage, tai yra automobilis pavadintas pagal vieną iš posūkių Le Mano trasai. Tai yra Mulzanas, Arnažas, jie taip visus ir vadina. Geras. Ne pats man gražiausias iš galo šitas man, žinok, yra man, žinok, iš galo, Bentley's. Aš to pasakysiu, primena modernę Volgą. Taip, vienas prie vieno. Visiškai. Ir dar kai langai visi užtamsinti, bet kai persikeli į vidų. O taip, čia yra imperatorių, tokia imperatoriaus patalpa. Taip, tai labai labai gražu ir kilovatų tik tai 300, bet ta prasme taip kaip jinai atrodo po kapotu, taip kaip jinai atrodo viduj. Prisiminiau, atsuk dar tą nuotrauką, kur yra variklis ir čia yra užrašyta 6,7 litrių. Taip. Tai netgi anglai vadina 6 ir 3 ketvirtosios. 3 ketvirtosios, taip. Čia toks įdomesnis. Ir kilimėlis, tai čia tik tai basas gali būti, manau, jo. Arba su labai brangiais batais, nes čia, man atrodo, avies kailis yra jo. Ir labai minkšta. Jo. Kokia tais gal netgi, sakyčiau, Australijos avinėlio šviežiai nukirpto. Visiškai gali būti, nes automobilis atkeliavęs iš Japonijos, niekas jam nedaryta, tai gal ir iš Australijos avinėlio. Ir labai graži bagažinė, va, sudėtas visos lemputės, kokių reikia, yes. Baltos pirštinės, yes. Čia, kaip suprantu, kaladėlės padėti po ratais, kad nenuvažiuotų, kaip pakelsit, du visiškai. Akumuliatoriai, vienas turbūt automobiliui, kitas visiems šaldytuviukam, prožektoriukas, nu, tik tai važiuoja ir lauki, kada nuleis. Ir gražiai atrodo po variklio gaubtuku. Taip, labai tikrai negėda atidaryti ir parodyti draugams. Tai nu, va, čia toksai, visada žinau, kad šitas nenuvilia. Šitas paieškos, kur ieškai didžiausio variklio. Taip. Tada pasijungiau pačius brangiausius automobilius. Čia ne pats okay. brangiausias, okay. antras pagal brangumą, taip. Bet... Nu, pati mašinos išvaizda ir supratimas jau kalba už save. Taip, ne? Aš tik tai noriu atkreipti dėmesį į sėdynės. Kokios gražios sėdynės. Šiaip salonas. Tokiais, jo, ir jau toks ai, prasidėjęs ruda tokia patina, taip. Kai jau taip. Biškį panešio ir tokia faina. Labai gerai. Kas mums visada pati... Nu, Ferraris, tai Ferraris kalba taip. Už save, bet vat, option listas koksai. Ai, nu kaip čia mes gražu. Mėgstam pakalbėti apie option listus, tai čia kaip vienas, taip tūkstantėlis ir čia labai, labai daug visko. Man atrodo, kad norint perskaityti visus optionus, neužtektų šitos laidos ilgumo. Tai jau tikrai taip. Ir labai fainai, kad visi optionai yra va, tokioje lentelėje sudėtas. O. Labai gražu. Čia yra Rosso Corsa spalva raudona ir panašiai. Man tik tai labai įdomu, kad ją pardavinėja Porsche salone, tai įdomu, ką buvęs šeimininkas vietoj Ferro nusipirko. Gal tai kamą? Arba gal kokį Turbo S GT3 irgi kažką. Irgi variantas, taip. Taip.
Aš tai dar tikrai turiu, bet noriu okay. Judam. Gerai, aš turiu tokią hipotetinę situaciją tau paruošęs. Vidutinis naudotas automobilis Lietuvoje kainuoja apie 4700 eurų. Čia mes taip nustatėme tą vidutinę rinkos kainą. Įsivaizduokime, kad tu turi tokį biudžetą. Aha. Tau reikia premium, universalo šeimai. Ir aš tau turiu tris variantus paruošęs. Tai dabar pirmas variantas, atidarau jį. Pirmas variantas yra štai toks E61 BMW 535. Čia yra dizelis, salonas, pažiūrėk, koksai. Va. Toks automobilis, turime tokį variantą. Nu, aš čia per visas nuotraukas neįsiu, nes mes kol kas renkamės tik tais modelį. Kitas variantas yra štai šitas Audi A6. Irgi yra panašių metų, kainuoja praktiškai tiek, kiek vidutinė rinkos kaina. 3 litrų dizelis, metai panašus kaip ir BMW. Variklio galingumas taip pat panašus. Ir be jos rudas salonas, mano silpnybė. Ir dar turime vieną variantą, mersas. Kuris yra truputį brangesnis. Ir reiškia, kad jau šitą mašiną nusipirkęs, tu turėsi pasėdėti kokį mėnesį ant grikių. Pamiršti visus restoranus. Ir va, čia yra toks. Formatikas. Ir vėl rudas salonas. Kuris yra, Karoli, tavo pasirinkimas? Ir kodėl? Turim, va, Mercedesas. Nu, Audi gana liūdnai atrodo palyginus šitais. Nežinau, tarp BMW ir Mersu. Eik tu savo. Mestu monetą? Mešiau monetą greičiausiai, bet dar nu, kažkaip BMW gražiau salonas atrodo. Ir BMW turbūt geriau važiuotų, nu taip azartiškiau. Ir su, Aš tau pasakysiu taip, aš ir nors ir nesu pats didžiausias Chris Benglo fanas. Čia yra tas dizaineris, kuris įvedė tokią penktą seriją po E39. Manau, kad buvo savotiškas šokas BMW visai bendruomeniai, bet važiuoja visai maloniai tos mašinos. Tai va. Aišku, turbūt kaip ten su patikimumu, nu nežinau, bet nekvestionuosiu. Audi man yra tokie liktais, na, nežinau, ergonomikos pionieriai, bet taip. Jinai, man atrodo, truputį pasenusi. Jinai ne kaip Bredas Pitas. Bredas Pitas gražiai sensta, o Audinės nelabai gražiai sensta kažkaip. O kokia tavo nuomonė apie šitą būtent tą klasę Mercedeso? Nežinau, aš kaip pirkau su Barke, tai panašu testavau, tai man nelabai patiko. Nesužavėjai, toks pasilikai turbūt vyresniam amžiui. Bet jau norėčiau dabar. Bet šiandien imčiau BMW. Supratau. Tai mes, man atrodo, esam toj pačioje valtyje. Ir dar turiu vieną tau situaciją paruošęs, jinai irgi yra hipotetinė, įsivaizduo, kad turi 3000 eurų. Aha. Ir tau reikia tokios mašinos, žinai, nu, nuvažiuoti aikštelę prie draugelių pastovėti, parodyti, kaip čia viskas. Tavo variantai. 7 BMW. Čia dabar bijau sumaišyti, bet E32. Ir čia ir maišau, jisai bus visokiais. Čia yra tas liktais boomeris. Čia yra 740 su V8. Jisai telpa į biudžetą ir 500 pinigų dar lieka. Tai reiškia, tu dar kažkur juos galėsi išleisti. Taip. Tada kitas tavo variantas yra S-klasės Mercedesas. Čia irgi yra ta pati šventoji trijulė. Šiandien kaip tik apie tai galvau, kad norėčiau banginuko. S-klasės Mercedesas. Taip, taip. Štai toks. Ir dar vienas yra variantas, taip, atspėjai Audi A8. Tai kuri iš šitų rinkiniais? A8 norėčiau saloną pažiūrėti dar. Gerai, atsidarom, čia vat, matome išvaizdą. Salonas atrodo štai taip. Jau geras. Toks, nu, klasika, žanro klasika. Bet aš tai, manau, banginį imčiau, nes, nu, Merso limuzinas yra Merso limuzinas. Jo. Tas yra tiesa. Ir čia jau benzas dujos, tai apie nieką man galvot nebereikėtų. Vežimėliai turbūt irgi visi tilptų. Kiek čia sakai, kainuoja tik tai žmoną reikės? Šitas 2900 eurų. Tai dar tau 100 eurų lieka, galėtum dar žmonai nupirkti kažkokį papuošaliuką. Taip, bet dar pirmą subarkę reikia už 2000 kokius parduoti. Ai, ir dar registracijos mokestį reikės dar subarkę. Bet čia benzas dujos, tai jisai... Ai, teisingai, ten nebus didelė suma. Kosmosas. Ten bus 100 kažkiek eurų tikriausiai ir kažkas tokio. Tai tavo preferencija turbūt būtų šitam. Mersas. Tikrai Mersas. O žinok, aš nežinau, ar Mercedesas, ar vat, šitas vat, 7 BMW. Ta prasme, man jisai iš visų simakų yra toks, nu, pats klasiškiausias. Visiškai. Neveltų jį pasirinko Bondo filmui. Tik, aišku, ten buvo faceliftinis, žinai, kur lempose tokie išpjovimai. Bet šitas konkrečiai turi V8.
Tai ir man tas visai kažkaip, nežinau, žavi. Man iki pilnos laimės tik tai trūksta, kad jisai tamsiai mėlynas būtų ir su šviesiu salonu. Okei. Okay. Tai va, tai tokios buvo mano hipotetinės situacijos ir aš dar vieną noriu parodyti skelbimą tokį įdomesnį, kurį radau. Mhm. Tikrai įdomus automobilis, ta prasme, čia yra, atrodo, paprastas, o tą Mercedesą ką tik pardavė. Mes tai turime tokią situaciją, mes žiūrėjom ir tą mašiną pardavė. Čia buvo Cosworth'as, Mercedes'as, su kuriuo gamintojas sumušė, jeigu neklystu, 13 rekordų mhm. ir be sustojimo ant 250 važiavo 120 valandų. Nuvažiavo 5000 km. Keitėsi vairuotojai, keitė tepalus, keitė padangas ir padarė įrodymą, kad jie pagamino gražią patikimą mašiną. Per jo pristatymą seną vairavo. Taip, ir laimėjo prieš visus. Tai mes tikrai kelsime, jau būsime į tą vietą, kada kalbėjome apie šitą Mercedesą, būsime įkėlę nuotraukų tos mašinos, nes aš jas tikrai išsisaugojau. Tai kad suprastumėte, apie ką buvo kalbama. Jo, tai šita laida yra aktualesnė nei vakaro žinios, nes tiesiog dingsta viskas. Taip, taip. Perduodu Karolį. Tai aš tai toliau tiesiau šitų didžiausių variklių, tai čia 6-8 tikrai nemažai ir yra vienas didžiausių variklių skelbimuose 7-4, yes. Bet jau čia yra pikapas. Ne vieną kartą esu matęs į gatvėse, jisai toks iš išorės labai nudaužytas, bet jam labai tinka. Nu, tiesiog kaip Silvestras Stallone su melinėm geriau taip, atrodo. Taip, toks tikras rednekas. Tikras. Su tokia konfliktinė maikutė. Jo, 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 čia kiaušinienės dėmė, čia pigaus viskio arba burbono. Ir, žodžiu, kas man patinka, kad salonas tai jo yra visiškai kitoks negu išorė, jisai toks, čia toks kažkoks kilimėlis uždėtas, bet... Ta, kaukulė, aš ten kaukulę mačiau? Taip, tikrai matai kaukulę. Jėga, visiškai jo, išorėj kaukulė yra buvo kažkada lėlytės galva uždėtas prieš porą metų, nu, žodžiu. Bet jisai viduje galima išsišveisti ir jis bus toks šviesus salonas, pasileidi country ir va... Smėlis. Smėlio čia, kai žiemą užsikastum turbūt. Ne, tikriausiai. Dujų bakas, va, matai, kokio dydžio per visą šitą, žodžiu. Bet jį gana nepirmą kartą parduoda. Čia dar toks klausimas. Kaip amerikiečiai iš 7,4 litro išspaudžia 203 arklių? Čia kaip? Būtų buvęs kitas klausimas. Ta prasme, Honda S2000 iš 2 litrų išspaudžia 200 km. Čia iš 7,4? Taip. Mano subarkė yra 3 litrai ir ten yra 105 kW ir tai, man atrodo, mažai, o čia 172 iš 7,4 litro. Tai... Geras. Bet, kaip sako, no replacement for displacement, nei turbako, nei nieko čia nereikia. Nepasiginčius. Tai jeigu jums reikia praktiško automobilio ir mėgstat žmonių dėmesį, tai aš nemanau, kad kažkur toliau reikia ieškoti. Tikrai būtų praktiškas, prie ūkio prasiverstų. Ir kitas išskirtinis automobilis, taip. Tai va, toksai barn findas, tau matai tikrai turėtų patikti. Aš turiu trečios kartos MR, antros kartos MR aš gerbiu, bet gal ne su tokiais, pavadinkime, estetiniais sprendimais. Aha. Šiaip tai smagi mašina, gera mašina, labai tik tai trūksta turbos taip. Arba galingesnio variklio. Tai va, o čia va toksai va, guli nutrenktas projekčiukas be variklio, variklį irgi reikės pačiam įsidėti, bet dėl to dabar kaina 600. Nu čia jo, čia yra nebaigtas projektas, galima tikrai rasti autopliusą tokių dalykų kaip nebaigtų projektų, gal kažkam čia. Tai ir visai patinka. O vidrodėlį čia stokiniai? Ar... Čia man primena biškį testarosios vidrodėlius, tiesą pasakius, bet tikrai netokie jie ten testarosios. Nes tokie atrodo čia, žinai, kaip Harley Davidson rankenos, kur va taip galima vairuoti. A, bet iš šito galima pasidaryti Ferrari 335 ar 355 replika jo. Taip. Tai daug ką daro iš tikrųjų. Ant MR platformų daug ką daro. Ir Ferrari replikos mačiau Hongkonge iš trečios kartos MR daro Porsche Carrera GT replikas. Toks atrodo kaip suspaustas, sumažintas Porsche. Simpatiškas, bet ne mano fetišas. Tai va, tai čia, kai tokį nusipirki, atsiduri kryškeliai. Arba darai Ferrari repliką, arba pasidarai MR-ą. Tai toks... Spręsti jums. Jo, spręsti jums labai geras galimybių langas. Jeigu šiuo metu gyvenime jaučiat, kad norit naujų iššūkių,
Leap of Faith ir 1600 ir manau, kad ir už pigiau parduot. Įdomu yra tas, kad va čia šalia stovi toks Landikas. Čia Defenderis ar Discoveris? Defenderis, ne, Discoveris. Ir įdomu tai, kad jį man iš karto va čia skelbimuose metą. O, geras. Paspausk. Nuo interneto atsijungęs. Viskas aišku. Bet žiūrėjau. Nes man atrodo, kitai laidai pasiliksim tą Defenderį. Jis labai nuotraukos gražas, labai labai. Jeigu jo kas nenupirks. O taip gali tikrai atsitikti. Tai ką, šiam kartui turbūt tiek, Karoli? Taip, skelbimukų tikrai netrūko ir pamiršau dar vieną labai svarbų dalyką. Taip. Parašė mum Vestfalijos šeimininkas Bernardas. Kažkas ir pažiūrėjo tą seriją, kada mes kalbėjome apie kemperius. Taip. Ir sakė, kad metus gyveno prie vandenyno su tuo kemperiu, elektros užteko, iš viso iš niekur neėmė, nes ant stogo bagažinės yra saulės elementai. Taip. Tai jais krovė visą savo gerą, jo draugė pusę metų dirbo su kompiuteriu, tai krovė kompus, krovė dronus, GoPro'škės, kameras, ką tik tai nori ir net kartais užtekdavo įkrauti ir batarkę šito autobusiuko. Viskas, ko jam reikėjo, tik tai dujų. Šiaip tai skamba kaip tokia laukinė svajonė. Nu taip, taip. Ir sakė, viršui užtekdavo tikrai abiem vietos ir dar šunį pasimdavo, o sako, praktiškai toj mašinoje yra 7 mėgamos vietos. Tai dar Bernardas pažadėjo, kad dabar kažkokį baiginėjo projekčiuką ir dar sakė, galės parodyti ir detaliau papasakot. Tai fantastika. Tai Bernardai, vo. Vo. Kągi, su jumis buvo Matas ir Karolis ir laida Vieni pliusai ir turbūt iki pasimatymo. Visai netrukus. Ir jeigu norite peržiūrėti anksčiau filmuotas laidas, tai čia va paspauskite. Čia. Nu ir komentarus, aišku, dėkit, ką patys radot, ar patys parduodat būtinai įdomesnius variantus ir be defektų parodysim. Tenais. Iki.